Sveiki, su jumis sveikinasi laida Delfi premjera ir šiandien mes laidą pradėsime šiek tiek kitaip negu įprasta. Tai yra nuo pasirodymo mūsų Delfi TV didžiojoje studijoje. Šiandien naujausią dainą joje atliks Donatas Montvydas, kuris po parankę įsikabinės atsivedė ir Marių Leskauską, geriau žinoma kaip Marką Les. Ir jie abu atliks dainą Kol vakaras ilgas. Labai ilgai mokiausi šitą pavadinimą, bet patikėkit manim, buvo verta. Tai klausom ir susitiksim studijoje, kur pakalbėsim daugiau apie pačią dainą, naują albumą ir jų dviejų planus. Pamačiau tave tamsio naktį, tušius gatvės tu viena, pasimetus tyloje, už lango siaučianti audra. Į nerimstą maniją, į norėtų įsilėsti tave, kol vakaras ilgas. Kol vakaras ilgas, į nerimstą maniją, į norėtų įsilėsti tave, jeigu turi žinoto, aš vandau suras tave. Jeigu tu tik žinotų, bet tavęs patuštumas stovi šlapias lietuje. Man visai negėda būt silpna, tu išlaisvini mane, savo sielos gilumą. Mane jaudina kiekvieno tamintis apie tave. Jeigu tik galėčiau aš, tavo žvilgsnio nepaleisčiau niekada. Vakaras ilgas. Oh no. Kol vakaras ilgas. Jeigu tik galėčiau aš, tavo žvilgsnio nepaleisčiau niekada. Jeigu tu tik žinotų, aš bandau surast tave pasiklydęs naktyje. Dar viena premjera, man jau baisu skaičiuoti, kelintą kartą čia buvo Donatas ir baisu skaičiuoti, kiek kartų mes dar susitiksim ir kiek kartų dar dainuosim. Labai smagu iš tikrųjų išgirsti jūsų naują dainą ir tą kūrinį, pagal kurį tikrai žmonės galės šokti, ar ne? Nes Donatas prieš tai pristatė tokį labai liūdną ir labai tamsų vaizdo klipą ir dainą, o dabar visiškai kitoks kūrinys ir visiškai netgi kitokia nuotaika, ar ne? Donatai, tu man pasakojai, kad
ta daina gimė ne taip kaip kitos dainos, ar ne? Ta daina gimė po to, kai tu sugalvojai, koks bus tavo kitas albumas. Principiai jo, kalbant apie prieš taip įsitą kūrinį, tai jie, čia dvi atskiros planetos. Taip. Jaučiu, kad jog šis kūrinys, kurį mes kartu suprodusavom ir sukūrėm su Mariumi, tai tokia maža, bet labai aiškia aliuzija į tai, koks bus būsimas albumas. Ir drįžiau sakyti, kad būtent viskas atėjo ne iš vieno singlo šiuo atveju, kuris painspiravo, žinai, daryti va, tokio stilistiko ir panašiai tokiam skamesi, bet labiau, kad aha, koks galėtų būti tas albumas. Ir kaip jis galėtų skirtis koordinaliai nuo kažko, ką aš dariau prieš tai ir kas man asmeniškai galėtų būti galbūt artima. Ir ieškau tokių sąlyčių taškų ir tiesą apsakius, per viso to labai daug prisidėjo Marius, nes mes kartu labai daug dirbame mano muzikinėme kelyje, Marius kartu su manimu, aš su esame scenoje ir mes turime bendrų daug labai koncertų, bet šį kartą labai atradom tokius taškus, būtent prodiuserinė prasme, kur pagalvojom, kad ei, gal reiktų padaryti kartu albumą. Ir Marius turi labai tą stiprų pojūtį jausmą būtent tam laikmečiu, 90-mečio. Aš asmeniškai su to labai užaugau, mano tėtis yra muzikantas ir ta muzika, tas skambesys visą laik buvo su manimi. Ir iš to gimė, kad padarykime tokį albumą. Ir nepaisant to, kad mes jau pristatėm Leisk mylėt, Mariaus remake'ą, bet aš sakyčiau, kad šitas yra oficialus pirmas singlas albumo, kuris dar yra negirdėtas niekam, taip kad kol vakaras ilgas jo. O Mariau, papasakok, tai Donatas atėjo pas tave ir sakė, davai grįžkim į praeitį, ar kaip buvo, kad jūs sugalvojat būtent grįžimą į praeitį, ne tik muzika, ne tik daina, bet ir visų apsirengimų įvaizdžių. Panašiai, iš tikrųjų, kas lengvas, kodėl lengva su juo kartais dirbti, su juo ir sunku, kartais. Ir lengva. Kartais labai sunku, kartais labai lengva. Lengva dėl to, kad šiuo atveju buvo, nes jisai žinojo, ko jis nori, ir jisai žinojo, kad man ta kryptis labai artima, iš tikrųjų, kaip ir sakė. Ir mes iš tikrųjų labai, kažkaip labai lengvai čia viskas praėjo. Ta prasme. Ir aš jam vis tik sakiau, žiūrėk, darykim taip, kad būtų smagu, kad pats laikas net kūrybinis nebūtų kančia. Dažnai būna, kartais reikia tos kančios. Bet šiuo atveju, tai sakau, nedarykim tos kančios. Taip, taip. Padarykim, kad būtų smagu procesas, ne tik tas susikoncentravimas į galutinį rezultatą, tą albumą kažkokį. Bet ir pas procesas būtų fainas. Tai... Aš mėgėjęs kančios. Jo, Marius tą žino, dėl to bandė išvengti šito, šitos dalies kančios. Jo, sako, mums tik sako, mes galim daryti, bet be kančios. Paprasčiau. Pasimėgaukim. Ir faktas, kad tai yra kažkur pasme ir darbas. Vis tiek tai yra tam tikros valandos ir mes privalom tam tikrus dalykus užbaigti, turime deadline'us ir panašiai, bet mes labai mėgaujamės proceso. Aš jaučiu, kad Marius labai mėgaujasi tame, jis kaip žuvis vandenyje, tame skambesyje, tarp savo visų įmanomų gražiausių tembrų ir panašiai. Ir mes, aš manau, kad mes tiesiog sunkiam savo geriausios savybės ir iš to bandom. Mes jau procese, tiesą pasakius, ir aš skaitu, kad mums pavyksta, ir mes esam jau prie to galo, sakyčiau, kuomet, žinai, žmonės galės išgirsti tą visą albumą. Tai, bet, sakau, procesas yra labai nuostabus ir labai džiaugiuosi. Man pačiam jis kelia iššūkį. Bet, Donatai, tau pačiam labai organiškai tas atėjo laikas, kada tu išsikentėjai, ar ne, kaip mes sakom, iš tikrųjų, tas buvo tamsesnis periodas. Taip. Ir dabar vat, vėl kylami tai, kur norisi šokti, norisi dainuoti rankas iškėlusi viršų. Čia labai natūraliai, ar tu tiesiog pagalvoji, gal užteks čia truputėlį tuos gerbėjus savo liūdinti, davai biškį pasitūsinkim. Aš manau, kad mano vis laik tikslas būtų, kiek įmanoma, sąžiningam savo pačiam, nes aš jaučiu, kad per tai žmonės atranda į mane tą meilę ir pagarbą, ir jeigu aš pradėsiu labiau komerciškai žiūrėti, ko reikia šiai dienai mano klausytojui, nežinau, aš bijau sudegti šitoj vietoj. Aš tiesiog jaučiu, kad pastarėjai 2-3 metai aš pakankamai eksperimentavau, ieškojau, žiūrėjau ir to liūdesio ir tamsos buvo tikrai nemažai ir man to reikėjo, tikrai kaip atlikėjo realizuoti tą kūrybinę pusę. Bet aš vieną dieną, manau, ir Mariui, ir Manolas, ir savo sesė, ir Veronikai, ir visiems, kas yra mano artimam brate, aš sakau, aš pasilgau savęs to romantiko, kuris buvo prieš kokius 12 metų. Prieš 12 metų Marius parodė tų nuotraukas, kaip ten aš buvau su lakierkom ir visa kita, ir toks visiškai. Mes tikimės, kad ir parodys kada nors. Tos nuotraukos labai geros. Bet aš pasilgau, esmė tame, kad aš pasilgau savęs tokio romantiško. Manyje užaugo labai daug meilės, labai daug šilumos, ir aš noriu
atitinkamai ir melodijos kūrėsi. Vat tu galėjai, pavyzdžiui, net iš kol vakaras išgirsti, kad tai yra melodijos, kurios, mano akimis, turėtų būti įsimintinos, dainuojamos netgi tokios estradiškos gerąją prasme. Ir aš to pasilgau. Aš pasilgau tos minios, tos melės, tos šypsenos. Ir čia netgi labiau ne dėl to, kad galbūt žiūrovas pasilgo manyje to, bet aš vat, išgyvenau tai ir vat, su pilnu tokiu pajėgumu šitą albumą, su daug šilumos ir melės. Mm. Mariau, tu esi muzikos produceris, dirbi su tikrai daug atlikėjų žinomų Lietuvos. Tu papasakok truputį apie tą procesą, kai vat, ateina vienas Donatas Montvidas ir sako, klausyk, Mariau, dabar vat, aš noriu grįžti į 90-uosius ir padarom dabar tokį albumą. Tada ateina, tarkim, Monika, ne, ir sako, aš noriu į ateitį. Dabar skrendam į kitą planetą ir padarom visai kitokį gabalą. Ten tokį yra gerą. Metais užrašytais. Ir ten Gerai, bet jeigu rimčiau, kaip tu persijungi ir kaip tau pavyksta išlaviruoti tarp tų norų, tų visų atlikėjų, su kuriais tu dirbi, ir to finalinio kažkokio tai produkto, kuris jum gaunasi? Esminis dalykas yra, kad ta muzika patiktų tau pačiam. Man iš tikrųjų kai kurie atlikėjai, Kaip aš visada sakysiu, Vaidas, pavyzdžiui, man yra atnešęs gitarą į mano gyvenimą. Nors jis pats nei groja gitarą, nei jisai. Čia baumila. Taip, baumila, bet jisai kažkada atėjo prieš daug metų ir sako, žinai, aš noriu tokios dainos, nu, tokios didelės, daug gitarų tokios. O man gitara buvo iki tol prisipažinti, nu, baisus instrumentai. Tai, bet aš kitaip pasižiūrėjau, atradau, kas man gali ten patikti ir tas procesas buvo ir fainas, ir labai įdomus, ir prasivėrė tas apskritai muzikinių skonių pasaulis. Tai su Donatu lygiai taip pat, tik tais čia nereikėjo man nieko prisijaukinti, aš labai tą laikmetį, to laikmečio muziką labai esu pamėgęs. Ir kai Donatas atėjo, jis netėjo tuščiom, jis atėjo su draftais, su kažkokiais tai pavyzdžiais ir mes labai buvo aišku, ką žiūrėjau, taip, aš prisipažinsiu, kai aš pirmą kartą išgirdau tą jo, ką jis atsinešė, aš biškį išsigandau, galvojau, kas čia bus, ką čia daryt, bet nu, sakau, nu gerai, imamės, žiūrim kas yra, kas tinka, panaudojam, kas netinka, metam lauk ir mes taip kažkaip tai, neįsipareigojančiai, ne, visiškai ne, be streso jokio, tiesiog ėjom link to tikslo, kuris atrodė, kad bus jau geras. Ir mes ir einam ir toliau vat, su tom visom dainom. Dėl to tas nėra didelės problemos, atsakant į klausimą, persiorientuoti, nes man patinka labai daug skirtingos muzikos. Mhm. Ir lygiai taip pat ir labai šiuolaikiškos, ką mes, tarkim, su Monika darėm. Nors ten irgi yra prieskonių, galima šiaip paieškojus ir rasti ir 80-ųjų, ir 90-ųjų, bet visai kitoks. Čia bus žymiai labiau giliau į tą skambesį. Mhm. Tai visai, aš Donatui vakar sakiau, mes vaikščiojom prie Vingio parką ir sakiau, man šitas albumas, prie kurio mes dabar dirbam, yra man kaip sviestas toks. Tai dabar prasme, kaip, nu, kol kas, ne medis, bet pabeldžiu į plastiką. Tai labai vienas malonumas dirbti. Visiškai viena daina už kitą atrodo labiau wow. Tai kiek jau turit sukūrę ir sudėję į tą albumą? Procentais. Jo, skaičius per daug nesinori eiti, bet mes, aš skaičiu, esam labai geroj pusiaukeliai. Jau, kad mes turime dar tokį rezervuoto laiko. Bet jo, per daug informaciją albumo kol kas nesinori leisti. Aš žinau, kad tai yra vis tiek šių metų projektas ir mes išleisime. Iki to dar mes turėsime, aišku, kokius gal dar 2-3 singlus, manau. Ir jo, ir aš labai, labai visas excitement dėl to, kad ir pats artworkas, tarp kitko, artworkas tai būtent tie visi coveriai ir visa kita. Pasirinkau, jog labai buvo daug visokiausių sprendimų, bet kažkaip va ta iliustracija buvo tai, kur man pasirodė tinkamiausias būdas išreikšti, vėl negaliu sakyti, kaip bus, koks bus pavadinimas albumo, bet tinkamiausias būdas išreikšti, tarkime, mano vaikystę. Nes aš kažkaip labai norėjau susieti kiekvieno kūrinio artworką su būtent su savo vaikystės kažkokiu elementu. Ir pirmas artworkas yra, kol vakaras ilgas, aš prisimenu tos vakarus, kuomet sėdėdavau tikrai, nebūtinai gal įsimylėjęs ar kažką, dar kažką tai paauglystė, pro langą, lietus lyja, esi savo kambarį, žiūri pro jį ir fantazuoja, klausydamasis ten tos muzikos, to laikmečio ir tiesiog išgyveni tą paauglišką nemelę, simpatiją ar panašiai. Ir jo, ir tai vat, norėjau, kad visos detalės netgi kambario būtų susijusios su mano vaikystė, dėl to tam žmogui, kuris darė pijui, netgi fotografavau elementus savo vaikystės, važiuodamas pas mamą, taip kad viskas pakankamai gyva. Ir tai siejasi tikrai su mano vaikystė, su mano
tėčiu, su mama, su mano kambariu ir panašiai. Jūs ir apsirengę taip, kad galima vizualiai grįžti į jaunystę, į savo tėčių, mamų jaunystę, ar ne? Aš irgi šiandien visai kažkaip netyčia prisiderinusios, bet man tas irgi labai labai stilius patinka. Tai, Donatai, tu pasakai, kad važiavai pas tėtį ieškoti rūbų. Melavau. Melavai? Mhm. Taip, ir iš Burda Modern neužsisakinėjai? Ne. Na, tai... Aš tik googlinau pavyzdžius ir buvo tie to žurnalo tie pavyzdžiai ir aš ieškau, bet tiesą pasakius, iki paskutinės akimirkos Marius buvo dar pas mane namuose, mes žiūrėjom, ten buvo ten, netgi tinka žodis, ne marškiniai, o baltiniai, žinai, 4-3 rūšių ir tiesą pasakius, to, ko man reikėjo, nei vienoj partuvėje aš tikrai nerašiau, dėl to teko apsilankyti... visose second-hand'o parduotuvėse tam, kad iš tikrųjų atras tai, ką aš norėjau atras, nes labai norisi autentikos tame, ką mes darome iš tikrųjų. Tiek skambesyje, tiek tam pačiam stiliui ir drabužyje ir ne taip paprasta. Atrodo stilius grįžta, ar ne, bet surasti, Mariu, tu kur radai savo apdarus? Aš tai anksčiau iš tikrųjų radau parduotuvėje vienoje tiesiog atsitiktinai ir kai šiandien va, tokia proga niekada dar nebuvo užsidėjęs šitą rūbą, man atrodo, gal nu, maksimum vieną kartą, tai šiandien galvoju, o, čia visai tokia tinkamas metas. Proga. Proga. All school guys. Proga. Tai iš tikrųjų dabar artėja vėl atgimimas atlikėjų, kai jie grįžta į sceną, kad ir kokie būtų tie ribojimai, mes privalom jų klausyti ir panašiai, bet... Jūs vėl turit teisę ir galimybę grįžti į sceną, tai šita daina skambės kokiose nors koncertuose, jūs keliausit, tu, važiuosit. Visada, taip į taktą, visada. Tai žinau, būtent. Kas žiūrovam taip, ir kas jums rūpi labiausiai. Principė, bus trys koncertai, kurios, tarp kitko, aš ne per seniausiai ir paskelbėjau, Donato Montvydo apskritai soliniai koncertai Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Ir be abejo, aš ten juos lauksiu ir mūsų artimiausias yra Šiaurinis ragas Klaipėdoje. Ten bus be abejo nuskambės šitas kūrinis kaip minimum ir netgi dar aš taip svarstau ar nepadaryti dar staigmeną ir patiem papraktikuoti antro singlo kažkokį momentą. Bet jo, ir po to vasaros terasa pas mus rūpjūčio mėnesį, rugsėjį Kauno pakrantė, taip kad trys koncertai šiais metais norisi juos išnaudoti, nes nei Marius, nei aš, nei Gintarė, nei tu tikrai nežinai, kas bus. Po vasaros, po rugsėjo spalio ir dėl to labai labai kviečiu savo gerbėjus, savo fanus pasimatyti būtent tose koncertuose, nes jų tikrai nėra daug. Po vieną koncertą šį sezoną trijuose miestuose ir labai tikiuosi, žinai, kad visi ateis paklausyti, nes aš asmeniškai labai pasilgau. Iš viso to supratau, kad muzikos kūryba, aišku, tai yra nepalyginami dalykai, bet scena man asmeniškai, nu, nežinau, teikia... tos ypatingos motivacijos ir džiaugsmo, būtent buvimas scenoje, koncertavimas, tai labai labai pats laukiu. Mhm. Mariau, tau tikriausiai buvo tas karantinas labiau įprastas, ar ne, dalykas, nes tu tiek baisiai daug koncertų neorganizuoji pats, ar ne? Ne, tu turi dvigubai daugiau negu aš. Taip. Jo, jisai pasirodo su kitais atlikėjais, bet daug laiko praleidi įrašų studijoje. Tai iš tikrųjų pats pasilgai scenos, kada mes tave kartu su Donatu pamatysim, nepamatysim. Jo, būtinai, Donatu yra iš vis, mes su Donatu kiek koncertuojam, tai turbūt yra gal buvęs du kokie gal pasirodymai, kai aš nebuvau su juo, tai taip tikrai būsiu aš tose koncertuose, o pats karantinas, tai kažkaip tai buvo geras visai man, jisai buvo kūrybiškai geras. Vat, koncertai jie tokie biški tave išblaško, fainai išblaško, viskas labai faina, man patinka koncertuoti, bet tas laikas buvo labai daug ramybės tokios ir tokio ramaus susikaupimo kūrybai ir labai buvo tinkamas metas pradėti mums dirbti iš tikrųjų. Jo, tarp kitko sakėm, jeigu ne karantinas, tai dar klausimas, kiek to laiko būtume skiria prie to albumo, prie tų dainų, nes vėl karantinas atrodo kronikus užsuko, bet iš bet kitos... atvėrė galimybės. Ja. Būtent, vis tiek, vat mes kai sakėm, kai yra koncertai, filmavimai ir taip toliau, tu vis tiek, nu ryte pusdienį nori pasiruošti, tada vakare filmuos, dienos nebėra. O štai vietu turėjom tikrai tokio laisvo laiko savo, susirinkti, chill, padirbėti, kitą dieną jau mąstyti, ką veiksime. Taip kad, ir šiaip leisk mylėti tas remake'as, tas kažkaip labai irgi dar pastumėjo, jis taip labai kažkaip atsitiktinai mes ten gal reikia padaryti, jo reikia padaryti. Nu gerai, aš sakau, kažką ten padarysiu ir aš pradėjau daryti ir aš, man buvo ten tą savaitę ir kiek aš ten kol dariau, man buvo toks, taip fun man buvo, tai kažkaip taip
tokios labai energijos suteikė dar papildomus. Iš kart, vat, grinai kitas karantinas maždaug ten prasidėjo ir tai buvo toks gal pirmas darbas, prie kurio aš ten taip, hop, atsisėdau ir taip gavos ir galvoju, o kaip faina. Ne, Mariukas toks mažas vaikas buvo toks eksadmentės, padariau, aš išklausau ir man irgi labai patinka. Jisai visada ateina ir sako, o, fainai. Bet. Ir prasideda ten. Ir tada mes pradėjom keisti. Sako, tik vienas dalykas. O ten tų vienų dalykų būna labai daug. Bet nieko, po to apsiprato. Bet aš irgi bandau labai sąmoningai išnaudoti Mariaus tą va, pozityvę energiją ir norą dirbti. Nes aš žinau, kokie būna rezultatai ir vaisiai, kuomet tikrai žmonės noriai dirba. Ir aš bandau teisingai irgi tą nukreipti, neužgužiant jo talento ir kaip producerio matymo. Dėl to mes, vėl, mes pakankamai ilgai vienas kitą pažįstam, dėl to labai... Jaučiam vienas kitą. Tokiu principu ir mes gaunam tai, ką turim. Taip, tai... geriausi pasaulio duetai gimė tikriausiai būtent taip. Principio, tai labai arti to. O grįžtant šiek tiek laiko atgal, ne tik kitos 90-uosius, kur ką tik grįžom su daina, tu nesenai pristatėjai labai nerealų vaizdo klipą ir nerealią dainą No Strings, kur iš tikrųjų aš bandžiau prisiminti, kuriai dainai, kurio atlikėjo dar girdėjau tiek daug komplimentų, ir tokių, kur visi socialiniai tinklai buvo ten nukloti praktiškai aplodismentais ir pagirom. Jisai eina po pasaulį dabar, koks yra jo likimas iš tikrųjų, nes pats vaizdo klipas visi kalbėjo apie tai, kad tai buvo filmuojama ne Lietuvoje, tai yra visiškas Hollywoodas, tai yra nerealus filmas ar ne, o ne vaizdo klipas ir iš tikrųjų po tų atsiliepimų. Kuris dabar, kurioj stadijoje, kurioj vietoj? Tarp kitko, prieš porą dienų man skambino iš Ukrainos, kaip tik ta producerinė kompanija, kuri man pradėjo visą tą produkšną padaryti Ukrainui. Ir jie kaip tik sako, aš negaliu vadinti, kad mes esam draugai, bet tas periodas filmavimo lėmė, kad mes labai palaikom vienas kitą ir jie mato mano, nežinau, darbo goliškumą ir jie tik kažkaip nori padėti tam kūriniui ir visai komandai. Ir jie sako, toks producijas sako, aš ir tai sustinku su Ukrainos didžiausių muzikinių kanalų direktorium, o jie labai tam pažįstami, sako. Ir sako, ar tu nieko prieš, kad tavo kūrinį mes pabandysime įstatyti tą. Ir šiandien gavau atsakymą, kad jį paleis muzikiniam kanale. Tai va taip tiesiog, va, dėka tų žmonių. Jis gyvena savo gyvenimą. Jo, ta būtent, daina ir tai jauti, kad ta dainos sėkmė gali sugrįžti po metų, pusantrų. Tai dažniausiai va, tie hitai kažkur tai ir būna, ne visada iš karto. Tai va, smagu, kad ukrainiečiai va, patys susigrybo, sako, o jie irgi dabar, žinai, tas karantinas visą kitą, aš važiuoti negaliu, sako, Doni, tipo, ar tu sutinki, sakau, aš kad sutinku, daug dieve, kad jis skambėtų. Kalbant apie Švediją, turėjau planuose važiuoti tenais, vietoj ir kalbėtis ir panašiai. Lygiai taip pat važiuoti į Spotify'us, atkuoti, truputėlį pakalbėti su vienais kiekvienom leidybinio kompanijom, kurios tenais yra, bet jie tas tai neįvyko. Aš tikiuosi, kad tai nepamaišys, žinai, ateis laikui vis tiek medžiaga yra. Vadinasi, aš tikrai turėsiu laiką parodyti ir jinai tikrai verta to. Kalbant apie auditoriją, tikrai neprasiplėtė užsienio prasme, gali pasakyti, kad tam tikrai Spotify'us algoritmai ir playlistai, kur matai statistiką, kad dominuoja netgi labiau užsienis negu Lietuva. Taip kad, aš žinau, kad šis produktas vertas daug daugiau, žinai, pasaulinės akės, bet aš to negaliu sukontroliuoti ir nepergyvenu. Aš dabar neriu iš tą albumą ir paraleliai žinau, kad būtent šitas kūrinis No Strings gyvena savo gyvenimą. Tai va, tai yra. Tai gerai, tai mes padėkim tam kūriniui dar labiau gyventi tą savo gyvenimą ir siūlau mūsų žiūrovam dar kartą pamatyti No Strings vaizdo klipą. Nes nieko panašaus daugiau nepamatysite. Ar vienausiai metu tikrai ne, o praeitį dar irgi nematėm. Tai labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad Donatai tavo kūryboje prasidėjo naujas etapas. Labai džiaugiuosi, kad su Mariumis jis prasidėjo. Tai iš tikrųjų mes šiandien išgirdom pirmą kūrinį. Primenu, kad čia buvo laida Delfi premjera. Mes šiandien išgirdom Donatą Montvidą, kuris pristatė naują dainą. Pavadinimo? Kol vakaras ilgas. Nes aš niekaip nesugebėjau jo išmokti atmintinai. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Iki kitų pasimatymų. Iki. I'm pulling in and then you're pushing back. Oh, you want loving with no strings attached. When I'm pulling in, then you're pushing me back. Cause you want loving with no strings attached. I need to love you, baby. Just like we did the first night. And this is supposed to be perfect. So I just don't get why. I keep trying. Put my arms around you. Lying. To my friends, but when you're slipping,
bad. When I'm pulling in, then you're pushing me back. Cause you won't love me when no strings attached. I need to love you, baby, just like we did the first night. And this is supposed to be perfect.